Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė draugiškų rungtynių cikle išlieka be pergalių. Antrose pasirengimo rungtynėse lietuviai Kaune 70-82 nusileido Graikijos nacionaliniai komandai. Graikai atitrūko antrajame kelnie, per kurį pelnė net 36 taškus. Į pusėjus mačo jie pirmavo 54-41, o trečiajame kelnie įgėjo net 17 taškų persvarą – 62-45. Tolimą metimą paskutinę kelnio sekundę pataikęs Tomas Delininkaitis prikėlė lietuvius kovai. Tačiau arčiausiai Kęstučio Kemzūros auklėtiniai buvo priartėję iki 9 taškų – 69-78. Lietuvos rinktiniai Mantas Kalnietis, Linas Kleiza, Tomas Delininkaitis ir Paulius Jankūnas pelnė po 10 taškų. Graikams Kostas Kaimakoglu įmetė 14 taškų. Nežinau, žiūrėt, sunku ką pasakyti po pralaštų varžybų, antros iš eilės. Nenoriu teisintis, manau, kad turim labai daug spragų, kur turim teisytis, bet nesam nusivylę kažkom, tai tikrai turim daug energijos, norim tą išnaudoti ir manau, kad pasakyti, viskas įsivažiuos, tikrai nerodom tą, ką galim ir tikiuos, kad greit visi tą suprasim ir kuo greičiau tas bus, tuo geriau ir pradėsim žaisti visą kitą krepšinį. Po šios dvikovos Lietuvos rinktinės trenerių štabas atsisveikino su Tadu Klimavičiumi ir Mindaugu Kuzminsku. Dėl sprendimo mes padėkojame Tadui Klimavičiui ir Mindaugui Kuzminskui. Deja, šiandien žinote, turėjom septynis didelius turim ir visus paleisti rotacijai yra sunku arba neįmanoma, bent aš nežinau, kaip tai padaryti. Kartais net nukeldom Liną trečių žaisti. Šitas yra, kaip turėjau galvoj, bet mes nelabai dar pasiruošę tokiam variantui esame. Iš tikrųjų, planavau, kad tokį turėsime tada, kada prisijungs Jonas Mačiulis, dar vienas trečias numeris. Ir Hiustone daugiau tokį variantą atidirbinėsime. Tai tik apgailestauju, kad aš negalėjau Tadui suteikti kažkokio tai šanso šiandien, bet irgi naudodamasis progą noriu padėkoti. Jisai plušo nuo širdžiai, mums padėjo treniruotėse. Gal šiek tiek jam šiai dienai nu, kiti yra žaidėjai stipresni, sakysim, bet aš tikiu Tadu, kad jisai tikrai gali sėkmingai žaisti. Nu, ir antras žmogus, su kuriam padėkojom, tai yra Mindaugas Kuzminskas. Aš tik tai galiu tiek pasakyti, kad nuo jo atvažiavimo pirmą stovyklą iki dabar jisai padarė labai tokią stiprią pažangą. Ir aš manau, kad sutiksite, kad jis visai neblogai ir mums padėjo ir pirmose rungtynėse, ir šiandien galbūt ne viskas gaunasi, galbūt kartais vieno ar kito trūksta ir šiek tiek yra neryštingas, ne visada tose sprendimuose, bet patikėkite, aš mačiau, kad koks jis atvažiavo į Druskininkus ir kaip jisai baigė. Trečiadienį Lietuvos rinktinė išskrenda į Hiustoną, kur tęs pasiruošimą olimpiniai atrankai. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.